Svarbus pokalbis. Sveiki, čia svarbus pokalbis, laidos viešnia šią popietę europarlamentarė, Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė ir iš Strasbūro šią popietę. Labą dieną. Labą dieną. Šią savaitę minime Europos dieną ir Strasbūre Vokietijos kancleris sakė kalbą Europos parlamente, jūs jo klausėt. Pagrindinis akcentas – Europa turi reformuotis ir plėstis. Kiek ši idėja yra vieninga tarp pačių europarlamentarų, žiūrint jūsų akimis? Na, iš tiesų, klausytis Vokietijos kanclerio Olafo Šolco tiek plenarinio posėdžio metu, tiek po to jis atėjo į mūsų socialdemokratų frakciją, mes turėjome atskirą pokalbį su juo, tai dar kartą įsitikinau, kad jis, būdamas tokios didelės valstybės ir įtakingos ES valstybės vadovų, iš tikrųjų supranta esamą padėtį ir išskiria tris svarbiausius dalykus dėl ES ateities. Tai pirmiausia, Europos Sąjungos ateitis priklauso absoliučiai nuo mūsų visų, ar ne? 450 milijonų gyventojų ir 21 valstybė. Antra mintis, kad mes, Europos Sąjunga visa bus tiek stipri, kiek jinai bus vieninga priimant visus sprendimus. Ir trečias dalykas, kuris yra labai svarbus, tai yra Europos Sąjunga turi būti atvira. Ir jis labai daug dėmesio skiria savo kalboje ir kaip ir jūs minėjote apie Europos Sąjungos plėtrą, nekartą pabrėždamas, kad Europos Sąjungos šeima yra kviečiami ir laukiam ir Ukrainos, ir Moldovos, ir Sakartvelo, ir žinoma, Balkanų valstybių, kurios be 20 metų jau beldžiasi į Europos Sąjungą. Ir tam turime būti pasiruošę ir įvertinti absoliučiai viską. Kaip pati Europos Sąjunga, jos struktūros bus pasiruošę, kaip valstybės narės priims. Tai toks požiūris, jis yra gan pragmatiškas, bet suprantamas, kad Europos Sąjungos ateitis yra kartu su mano paminėtom valstybėm. Dėl vienybės jūs kalbėjote, irgi noriu klausti dėl Lietuvos vienybės, nes ne visi Lietuvos europarlamentarai balsuoja vieningai, jeigu kalbam apie rezoliucijas, kurios liečia Rusiją. Pavyzdžiui, Jakeliūnas balsuoja, nebalsuoja, susilaiko. Uspaskas niekada nebalsuoja už, net būdama salėje ir nerodo jokios iniciatyvos. Kaip jums atrodo toks ilgesys? Na, tai kiekvienas, žinote, išrinktas žmonių parlamentaras pasirenka taip, kaip jam atrodo, bet nesuprasti nūdienos realybės, kokioj situacijoje yra Lietuva, kitos Baltijos valstybės arba Europos Sąjungos. Europos Sąjunga visa, kuomet Putino Rusija šitaip užpuolė Ukrainą ir karas vyksta čia šalia, tai tikrai tas įvertinimas, kur aš sakau, iš ilgametės patirties, darbo patirties Europos parlamente, kad mes čia esam pakankamai vieningi. Deja, būna kartais taip, kad karas turi mus suvienyti ir tikrai ar socialdemokratai, ar liberalai, ar konservatoriai, iš tikrųjų, ar žalieji, mes gan vieningai priimam sprendimus, bet aišku, būna taip, kad kai kurie parlamentarai, kaip ir jūsų paminėti, nežinau, kokių minčių yra vedami, bet čia jau reikėtų jų paklausti. Bet aš labai džiaugiuosi, kad mūsų socialdemokratų frakcija, kaip ir kitos didžiosios atsakingos frakcijos, iš tikrųjų supranta esamą situaciją ir čia sprendimuose esam vieningi. Ukraina pirmą kartą su visa Europa minėjo Europos dieną, bet yra ir kita posovietinių šalių grupė, kuri kartu su Rusija švenčia gegužės 9-ąją. Ir pavyzdžiui, Vilniuje ir Klaipėdoje kapinėse rinkosi žmonės, kuriems ši diena yra pergalės šventė. Ar reikia svarstyti drausti tokias akcijas, tokius masinius susibūrimus? Na, žinot, visa Europa, Europos Sąjunga, mes minime pergalės prieš fašistinę Vokietiją dieną gegužės 8, o gegužės 9 yra Europos Sąjungos diena. Žinot, aš tai nemanyčiau, kad dar kažkokie būtų reikalingi draudimai. Manau, kad Lietuva pakankamai tų draudimų yra įvedusi ir kiek stebėjau situaciją, tai pareigūnai atitinkamai pasiruošę. Tik tai aišku, neramina tokie dalykai, kaip pavyzdžiui, partizano vado Vanago Ramanausko paminklų išniekinimas. Su tuo jau taiksytis iš tikrųjų jokių būdų negalima. Vadinasi, yra kažkokios tai jėgos, kurios nusiteikia gan priešiškai. Tai yra toks brutalus nusikaltimas, juos reikia būtinai išaiškinti ir su tuo jau susitaiksyti tikrai negalima. Ir čia atitinkamai teisėsaugos institucijos turi dirbti, išaiškinti tokius dalykus ir tam tikrų priemonių. Dar apie Europos parlamento darbą šioje sesijoje. Dabar su jum kalbam trečiadienio popietę. Nežinau, ar jau balsavo dėl Stambulo konvencijos ar ne?
Balsavom, ką tik parėjau iš balsavimo, šiandien buvo ilgas balsavimas, beveik 2 valandas, ir nubalsavome dėl to, kad Europos tarybos konvencija dėl smurto prieš moteris ir smurto artimoje aplinkoje būtų ratifikuojama ES mastu. Kitaip sakant, mūsų sprendimas, kurį palaikė virš 470 parlamentarų, tai gan didelis skaičius, tai iš tikrųjų yra už tai, kad ES kaip bendryje ratifikuotų šią konvenciją dėl smurto prieš moteris ir smurto artimoje aplinkoje. Ir aš čia labai noriu pasveikinti pirmiausia ir šiuo laikotarpiu šį pusmetį pirmininkaujančią ES tarybą į Švediją. Nes Švedija visą laiką yra ta valstybė, kuri, na, kaip tam tikra prasme pavyzdys, kovojant už lyčių lygybę, kovojant prieš bet kokį smurtą, ar tai būtų prieš moteris, mergaitės, vyrus ar vaikus. Ir mes Europos parlamente jau išreiškėm savo poziciją, kad ES kaip bendrija ratifikuoja konvenciją ir labai tikimės, kad birželio mėnesį vidaus reikalų ir teisingumo ministrų taryboje bus priimtas sprendimas dėl šios konvencijos ratifikavimo ES mastu. Gerai, aš kiek suprantu, jūs balsavot už. Be abejo, balsavau už ir kartu tikrai na, noriu paraginti, kad ir Lietuva kaip valstybė na, ratifikuotų Stambulo konvenciją. Be reikalo apauginta kažkokiais baubais, bet kuri žmogų, kurį besutiktumėm, turbūt aš labai daug bendrauju su žmonėm visoje Lietuvoje, tai kiekvienas, kurį paklaustumėt ir klausti reikia, kiekvienas yra prieš smurtą. Prieš smurtą, kad ar tai prieš moterį smurtas, ar prieš mergaitės, o kiek šeimos yra smurto atveju, ar ne, mes matom kiekvieną dieną viešoj erdvėj skelbiamus ir neskelbiamus dalykus. Viena tai yra, kas trečia moteris patiria įvairų smurtą, ar tai būtų fizinis, seksualinis, finansinis, ar psichologinis smurtas. Ir iš tikrųjų, šita konvencija yra tarptautinis dokumentas ir jį ratifikuoti reikėtų vien dėl to, kad liko vos 6 šalis iš 21 ES šalies, kur neratifikavo konvencijos. Na nejaugi, mes manom, kad Lietuva, kur moderni, pažangi valstybė, labai daug pasiekusi per virš 30 nepriklausomybės metų ir būdama ES šeimoje, tikrai na, toleruoja ir kažkaip smurta ir mano, kad mums nereikia ratifikuoti tos konvencijos, o to tarpu tokios valstybės kaip Švedija, Suomija, Danija, Vokietija, ratifikavo ją, kur nepakantumas smurto yra didžiulis ir kur iš tikrųjų, na, žmonės džiaugiasi ten gyvenimu. Mes iš ten visą laiką pavyzdį imam. Kitas dalykas, pavyzdžiui, tokios katalikiškos valstybės, kaip Lenkija, kaip Malta, kaip Portugalija, kaip Ispanija ratifikavo. Na, tikrai nenorėčiau, kad Lietuva lygiuotųsi su Orbano Vengrija arba su, na, blogiausiai gyvenančia tai valstybė ES Bulgarija. Taigi reikia iš tikrųjų, na, kad tas sprendimas būtų kaip galim greičiau priimtas. To linkėčiau iš viso širdies. Gerai, dar sugrįžkim prie Lietuvos Seimo šios savaitės darbų. Seimas šią savaitę įteisino laikiną bankų solidarumo mokestį, kuriuo bus finansuojama krašto apsauga. Seimo socialdemokratai balsavo už, kiek suprantu, jūsų pozicija irgi tokia. Jūs pasisakot už tą mokestį. Na, tai be abejo, jeigu šiek tiek grįšim atgal, tai prisiminsim, kad mes socialdemokratai dar praeitais metais raginom, kad na, vyriausybė turėtų ir Lietuvos bankas turėtų imtis daugiau veiksmų, nes jau pernai rugpjūčio mėnesį mes kreipėmės dėl to, kad iš tikrųjų, na, kyla bankų įkainiai Lietuvoje, kada žmonėms ir taip sudėtinga gyventi, po to pradėjo kilti nuo Europos centrinis bankas palūkanas paskolų didina, bet iš kitos pusės mes jau sausio mėnesį priimėm ne vieną kreipimąsi dėl to, kad reikia šituos viršpelnius apmokestinti. Tiesiog tai turi būti solidarumo mokestis, kurį reikia pasidalinti su juo. Ir tiesą sakant, mes tikrai palaikėm šitą sprendimą ir manom, kad jis yra tikrai reikalingas. Jūs esate opozicijoje čia Lietuvoje, valdančioji dauguma dėl solidarumo mokesčio nesutarė ir prieš tokį mokestį pasisakė ir liberalai, ir Laisvės frakcija. Kaip jums atrodo šie nesutarimai vertinant valdančiosios daugumos darbą? Na, matot, valdančioji dauguma yra gan trapi iš tikrųjų ir būna tokių atvejų, kada jie nesutarė, kada įsiskiria nuomonės. Aš galvoju, kad dėl šito atveju tai tikrai jos
neturėjo įsiskirti, nes jeigu paklausim kiekvieną sutiktą žmogų, tada, kada bankai užsiaugina milijardinius pelnus, ar ne, ir užsiaugina ne dėl to, kad jie kažką ypatingo padarė, niekogi nepadarė ir nesukūrė, o tik tai dėl to, kad, kad Europos centrinis bankas didina paskolų palūkanas, tai man kažkaip keista ir nesuprantama, ar gal tai nori parodyti savo tam tikrą liberaliją tapatybę, kad neva kažkas gali krautis labai didžiulius pelnus, už nieką neatsakyti, o kita dalis Lietuvoje, na, tegul savo skursta ir gyvena kaip išmano. Tai tik tai taip galėčiau paaiškinti. Iš solidarumo mokesčio tikimasi surinkti 400 milijonų eurų už praeitus metus, už 23-us 130, 24-ais 230, 25-ais apie 50 milijonų eurų. Jeigu kalbėtumėm toliau apie skaičius ir vertintumėm viso pasaulio gynybai skiriamas išlaidas, tai Europoje karinės išlaidos pernai buvo didžiausios nuo šaltojo karo laikų. Viso pasaulio karinės išlaidos siekia 2 trilijonus eurų, arba tai yra 2,2 procentai viso pasaulio BVP. Ir ar mes, jūsų manimu, patys greičiau neturėtume didinti išlaidų krašto apsaugai, negu kad darom tai dabar? Na, iš tikrųjų, matyt, tas poreikis didesnėm lėšom krašto gynybai atsirado, kuomet, na, Rusija užpuolė Ukrainą ir prasidėjo karas šalia mūsų. Tai čia yra suprantamas dalykas, dėl ko reikalinga būti geriau pasiruošus savo šalies gynybai. Tačiau aš noriu kartu priminti, kad mes pernai metais, turbūt ne taip seniai, pasirašėm parlamentinės politinės partijos susitarimą dėl gynybos ir krašto apsaugos ir ten mes įtvirtinom tą sprendimą dėl 2,5 procento, kad reikalinga skirti gynybai. Na, dabar tokį procentą ir turime, man rodos, kad 2,52 procento, ar ne, nuo BVP šiais metais bent jau siekia tą sumą kažkur 1,87 milijardo eurų. Ar tai pakankama? Na, vertinant tą situaciją, kuri dabar yra, gyvenimas rodo, kad dėja gali to neužtekti. Jo labiau, kad štai kodėl aš žiūriu labai realiai ir labai pragmatiškai ir labai geopolitiškai vertindama situaciją. Todėl, kad na, šiuo metu Lietuvoje pradėta, na, krašto apsaugos ministerija pradėjo labai daug dalykų vienu metu, bet gal ne vien tik krašto apsaugos, pasižiūrėkime vienas dalykas, tai vokiečių brigada, ar ne? Mes laukiam, kada jinai ateis, bet jinai neateis, kol mes nebūsime sukūrę sąlygų tą brigadą čia dislokuoti. O tos sąlygos iki šiol yra nesukurtos, jos daugiau yra popieriuje, vadinasi, nepadarytas darbas, ar ne? Antras dalykas, pirmadienį buvo valstybės gynimo taryba, ar ne? Ir vėl iškeltas klausimas dėl dviejų dalykų, kad Lietuva turi turėti savo diviziją ir kad vėl atgavinamas klausimas dėl visuotinio privalomo šaukimo į karo tarnybą. Žiūrėkite, trys didžiuliai dalykai – Vokietijos brigada, divizija, visuotinis jaunuolių šaukimas. Tai iškelkim klausimą, kokios tai būtų reikalingos lėšos. Aš tai įsivaizduoju, jeigu tai būtų tik lėšų klausimas, čia nėra tik lėšų klausimas, aš tą suprantu. Tai jau žinot, vien tik brigadai, kažkur paskaičiuotas skaičiau 6 milijardai eurų, ne brigadai, atsiprašau, divizijai, tam, kad būtų visuotinis šaukimas dar apie kokie 600 milijonų eurų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai labai pamatuokime, kokios yra mūsų galimybės. Tai prioritetas skirti krašto apsaugai ir gynybai šiuo laikotarpiu yra neišvengiama. Ar visą tai galėsim įgyvendinti tinkamai, didelis klausimas. Pirmiausia, dėl tų pačių šauktinių, kur man pasirodė, kad valdantieji čia šiuo atveju užsienio reikalų ministras ir konservatorių partijos pirmininkas tarybos posėdį šeštadienį prabilo apie šauktinių kariuomenę, paskui pasirodo prezidentūroje gynybos tarybos posėdį, Laurynas Kasčiūnas komiteto pirmininkas turi vėlgi tą irgi nuomonę, kad reikia. Tuo tarpu krašto apsaugos ministras Anušauskas sako, kad jie dabar reformą siūlo šauktinių. Žinot, ir čia aš noriu pasakyti vieną dalyką. Mėly vyrai, dirbat visi tokioj atsakingoj srity, tai gal susitarkit vieną kartą, kur yra prioritetai, ką galim padaryti artimiausių metų neišvengiamą, ką galim padaryti į ateitį ir tiesiog viešai nekelkim panikos ir nesiginčykim. Atrodo labai
nesolidu, nesolidu šituo tokiu įtemptu laikotarpiu. Dar vienas dalykas dėl tų šauktinių, kur tikrai ir žmonėm labai tai yra jautru. Na, krašto apsaugos ministras pernai Facebook'e pabaigoje buvo paskelbęs, kokia ten pertvarka ir reforma, bet kiek suprantu, dar iki dabar jokie konkretūs pasiūlymai neatėjo į Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetą, į mūsų Seimą, į mūsų parlamentą. Tai gal vis tik tai reikėtų pateikti tokius dalykus, laiko buvo pakankamai. Ir atsakymas būtų mano dar toks labai dėl visuotinio šaukimo. Tai jeigu dabar mes pašaukėm 3,8 tūkstančių jaunuolių, 27 metais pašauksim apie 5 tūkstančius, ar ne? Tai bet į klausimą neatsakyta, kodėl iš 10 jaunuolių tik 3 gali laikyti ginklą, nes vis likę 7 neturi tam sveikatos. Va, kur yra problema, į kurios niekas nesprendžia ir nesigilina. Dar apie recesiją pakalbėkim. Lietuvoje fiksuojama recesija, kol kas įvertinama kaip pramonės recesija, kurios eiliniai žmonės greičiausiai teigiama ir nepajus. Kaip jūs mato tuos skaičius ir lėtėjančius ekonomikos skaičius ir jūsų manimo, ar jie palies visus gyventojus, ar neturėsim didelio poveikio visuomeniai? Na, matot, kaip ten bebūtų, bet ką parodė pramonės, kokie skaičiai, kokia situacija pirmą ketvirtį, tai taip sakant, to nepastebėt, na, negalima. Nes, na, vis tik tai nieks nežino, o kas bus žvelgiant į ateitį, galima įvairiai spėlioti prognozes daryti. Tai čia labai siūlyčiau vyriausybei, kad iš tikrųjų vyriausybė, na, būtų tam labai rimtai pasirūpinti. Ruošusi, nes kad neatsitiktų taip, kaip kad buvo na, ankstesnis įvairios krizės ar ne, ir ką čia galėtumėm padaryti, tai iš tikrųjų vyriausybė turi nesipalaiduoti, situaciją stebėti ir reikalui esant priimti nevėluojančius skubius sprendimus. Pavyzdžiui, kokius? Pavyzdžiui, jeigu yra dabar atleidžiami darbuotojai, jau girdėjau ar ne, kad prasideda atleidimai darbuotojų iš tam tikrų įmonių, gali ir daugiau atsirasti. Vadinasi, žiūrėkime, kaip mes galim padėti šitiem darbuotojams, galbūt persikvalifikuoti, galbūt susirasti kitą darbą, kitaip sakant, stebėti reikia, žiūrėti rimtis priemonių darbo rinkoje kokia situacija. Antras dalykas, reikia padėti ir įmonėm. Iki šiol tikrai labai didelis minusas šitai vyriausybei dėl lėšų įsisavinimo gavimo tiesiog iš ES struktūrinio fondų. Iki šiol ekonomikos atsparumo ir gaivinimo fondo lėšos į Lietuvą neteina, nes netlikti namų darbai. O tai iš tikrųjų būtų geras impulsas ir mūsų pramonėje, ir kitom ūkio sritim galbūt, kad nepulti taip į recesiją. Regioninės plėtros fondų lėšos irgi dar negautas ne vienas euras vėluoja įsisavinimas. Pagaliau, jeigu atsitinka tokie dalykai, kad atleidžiama grupė darbuotojų iš vienos ar kitos įmonės, galima kreiptis į ES globalizacijos fondą ir gauti iš to fondo lėšas, aš buvau to fondo, teisingumo fondo, prie tais metais pranešėję, mes supaprastinom sąlygas, tai galima gauti iš tikrųjų lėšas. Kitaip sakant, reikia jau dabar vertinti situaciją rimtai ir žiūrėti, kaip padėti. Tai yra darbuotojams, įmonėms, smulkiam vidutiniam verslui, jeigu tai palies pramoniai, tiesiog žiūrėti, gal kokius vertus galima tam panaudoti. Blogiausia, kas atsitiktų, jeigu būtų vėlavimas. Ir dar vienas patarimas iš gyvenimo jau čia, iš ilgalaikio darbo politikoje, tiesiog siūlyčiau, kad neatsitiktų taip, kad pradėtumėm taupyti gyventojų žmonių sąskaitą ir tų, kurie blogiausiai gyvena. Nes mes pasimokėm jau pandemijos laikotarpį, ar ne, kad kada buvo 2008-2009 metų globali krizė, kad tas toks beprotiškas taupimas žmonių sąskaitą, gyventi kaip norit, tiesiog nieko gero nevedė. Pandemijos laikotarpiu buvo kiti priimti sprendimai, tai čia reikia jau dabar ruoštis galbūt galimiems sprendimams, kurių gali prireikti. Gerai, ar jau apsisprendė dėl prezidento rinkimų? Na, kad dar yra laiko pakankamai, dar negirdėjau, kad kas nors apsispręstų Lietuvoje, kadangi turim... Tai nebusit pirma, kuri apsispręs? Na, žinot, aš esu toks žmogus, kada niekada neskubu. Kiekvienas sprendimas gyvenime visą laiką buvo, yra ir bus gerai pamatuotas ir tik tai tada paskelbtas.
Gerai, rinkimai 2024 gegužę. Jūsų manimu, kas be jūsų partijoje dar galėtų dalyvauti prezidentų rinkimuose? Na, tiesiog mes svarstysim, spręsim, mes spręsim iš tikrųjų tą klausimą. Dabar atsakymą šitą klausimą tikrai neturiu, bet sprendimus priimsim. Ar Europos parlamento rinkimai ir prezidento rinkimai? Man kaip partijos pirmininkė yra svarbus visi trys ateinančių metų rinkimai – ir prezidento, ir Europos parlamento, ir Seimo rinkimai, nes jaučiu didžiulę atsakomybę už visus tris rinkimus, nes tai priklausys, kaip gyvens mūsų žmonės. Na, visuose trejuose tai negalėsi dalyvauti, vis tiek reikės priimti sprendimą. Na, žinot, vienas laukia niekada esi nekarys, tuo aš jau esu įsitikinusi, mes esam rimta, stipri partija ir todėl tuos sprendimus rasim. Kad stipriai kovosim, tai tikiu. Gerai, mes dar turim kelias minutės. Vienas svarbus dalykas dėl sankcijų. Aš norėčiau sugrįžti prie Rusijos, nes Europos parlamentas dabar sankcijas svarsto 11 paketą. Ir apskritai atsiranda iniciatyva, čia jau Lietuvos iniciatyva, kad Vilnius Europos komisija derina draudimą iš Lietuvos į Rusiją išvežti kai kurias prekes. Ar jūs tam pritartumėt? Na, pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad dėl 11 sankcijų paketų dėl Rusijos, ar ne, tai kol kas oficialiai dar nėra tų sprendimų ir kiek man yra žinoma, Europos parlamente mes to dar nesvarstėme. Tik tai šiandien Europos komisija turėtų pradėti pateikti svarstymui šitą paketą, bet vienur kitur, kai kuri informacija kažkur yra praslydusi, tai ir Europos komisijos pirmininkė viešėdama vakar Kijeve, ar ne, susitikusi Europos dieną minėdama, kaip tik labai simboliška Kijeve kartu su prezidentu Zelenskiu, pasakė, kad iš tikrųjų šitas paketas turėtų būti skirtas jau priimtų sankcijų įgyvendinimui, kad nebūtų apeinamos tos sankcijos, kurios yra priimtos. Ir tai yra svarbiausias dalykas, tai manau, kad po to, kai jau oficialiai tai bus paskelbtas, svarstysime, bet tikrai mes pasisakom už tai, kad jeigu yra priimtos sankcijos ir kažkas sugeba na, tas prekes išvežti iš, pavyzdžiui, Europos Sąjungos šalių, nuvežti trečią šalis, po to iš trečiųjų šalių ateina tai į Rusiją, ar tai būtų kokios nors lėktuvų dalis, ar tai būtų aukštųjų technologijų kažkokia gaminiai ir taip toliau, na, tai šito toleruoti tikrai pritart negalima ir tie sprendimai turi būti rasti. Ir dar paskutinis tada klausimas. Kaip vertinat, kad Vičiūnai vis dar nepasitraukė iš Rusijos ir paskelbta apie jų rekordinį pelną Rusijoje 25 milijonus eurų? Na, tiesą pasakius, žinot, visą laiką bandyčiau vertinti taip iš gal kokios nors žmogiškosios pusės, bet čia jau neberandu to vertinimo. Štai kodėl. Na, negalima visko pasverti pinigais, kada vyksta karas, kada yra žudomi žmonės ir kada viena iš Lietuvos įmonių, kurios savininkai yra politikai, pelnosi iš to šalies, kur vyksta karas. Na, man niekaip nesuprantama, kad per metus su viršum laiko negalima rasti sprendimų arba nenorima rasti tų sprendimų. O šiaip jau geriausiai būtų, kaip visą laiką sakau, tai vieną kartą reikia apsispręsti, ar tu esi verslininkas, ar tu esi politikas, nes būt ir tuo, na, nesigauna. Ačiū už atsakymus svarbiam pokalbiui. Laidos viešnė europarlamentarė Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė iš Strasbūro. Dėkui, kad radot laiko. Ačiū Jums. Svarbus pokalbis.